Eglei 38, Robertas 5 metais vyresnis. Balandžio mėnesį jie švenčia santuokos 20-metį. Rodos gyvenk ir džiaukis, vaikai jau beveik užauginti, o tėvai dar gana jauni. Galima būtų pagyventi ir savo. Deja, ramią jų kasdienybę apkartino liga. Pikta ir klastinga, atsliūkinusi tyliai, be jokių pavojaus signalų. Nors Vilniaus onkologai mano, kad vaistų nuo jos nebėra, Robertas šypsosi. Tikiu, kad pasveiksiu, sako jis, žmogaus galimybės beribės. Lapkričio 4 dieną buvo gydytojų konsiliumas. Gydytojų konsiliume pasakė, mes tau vaistų daugiau neturim. Bet jūs rankų nenuleidot? Ne. Galų gale jis pats išėjęs iš kabineto, aš stebėjausi tiesiog, jisai išeina ir šypsosi. Sako, tu žinai, sako, mane nurašė. Aš sako, man pasakė, kad vaistų nėra, dabar gali eit kur nori. Visi kitam nebus, ar tu čia eisi susiraukęs, ar tu šypsosiesi, visi kitam nieko nebus. O ką kitam daryti? Ir dabar aš paprasčiausiai, kaip pasakė, 90% žmogus pats išgyja, o vis tik tai 10% daktarai padeda. Tai aš toks, ką žinau, taip ir galvoju, kad taip gal iš tikrųjų ir yra. Šios tabletės pusryčiams, šitos pietums, o šitos vakarieniai. Kasdien vyrui fitoterapeuto Juozo Ruolio skirtus vaistus rikiuoja žmona. Besąlygiškai tikiu šiuo žmogum, sako Eglė. Jis tęsia gydymą toliau, nors kiti mus jau nurašė. Matau, kad tai padeda, drąsina vyrą, o gal ir save moteris. Čia man viską dabar atstoja. Iš tikrųjų, jinai verčiasi per galvą, kaip tik tai gali. Stengiuosi padėti, kiek galiu, bet pradeda paskui bartis, tai tu neikti, tu pailisi, tai tau vėl, vienu žodžiu, gaunu ir velnių nuo josios. Tai ką darysi? Kitaip nieko neišeina. O kai jums labai, sakė, žmona geria vaistus, o jums būna, kad reikia vaistų, kad labai jau nebelaiko? Ne, aš negeriu vaistų, aš, ką žinau, gal mano nervai stipresni, aš taip neimu į galvą labai, taip nesinervuoju aš dėl to. Aš ganėtinai ir taip tų vaistų geriu daug. O žmona taip, raminančių geria. Jinai gal daugiau ką žino, bet man atrodo nelabai ką. Aš daugiau jaučiu, negu kad jinai žinotų. O aš tai nenaudoju raminančių jokių ir man neaktualu visai. Aš žinau, kad man bus viskas gerai, tik tai reikia biskį palaukti, tai neaišku, kiek laiko užims tas visas reikalas. Kuo serga tėtis jau žino ir vaikai. 12-metė Paulina ir 17-metis Lukas. Jie protingi, džiaugiasi Eglė. Savo poreikius apribojo iki minimumo. Dabar visų mūsų tikslas vienas – padėti tėčiui. Berniukas tai nežinau. Jisai labai yra toks uždaras, jis neparodo, ką jisai galvoja. Aš jam, kai pasakiau, jisai nuo pat pradžių žinojo visą tiesą. Vis dėlto skaičiau 15 metų, jau yra pakankamai suaugęs, kad žinotų. O mergaitė tai visai neseniai sužinojo, kad tėvelis serga vėžiu. Na, kažkaip atsitiktinai nugirdo. Atlėkė akys didžiulės, tai tėtė serga vėžiu? Sakau, taip. Jau nebuvo kur man dengti. Sako, o tai jisai numirs. Sakau, mes gydom, kad nemirtų. Buvo paskui, kai irgi jinai yra ligonis, turėjau biskį po to žinios ir sveikatos problemų. O kas dukrytė yra? Jinai bronkinę astmą turi. Nuo 4 metų jinai serga. Dukters liga dabar jau antrame plane, tikina Eglė. Ji kontroliuojama. Paulinos kuprinėje visada yra inhaliatorius, o man po ranka telefonas. Nors Robertas kiauras dienas leidžia namuose, žmonai skambina retai. Jis žino, kad Eglė krūpteli nuo kiekvieno skambučio. Bet to ir trukdyti darbe nenori. Dabar ji pagrindinė šeimos maitintoja. O aš tik stumiu dienas namuose ir prisimenu gerus laikus, kai bėgiodavo iš vieno darbo į kitą, liūdnai šypteli vyras. O dabar viskai pripratau per šitos metus, 1,5 metų, bet iš pradžių tai sakiau, kad man bus katastrofa. Ėjau čia aplinkui kampais, iki virtuvės, iki prausyklos, vėl atgal. Kaip dabar, kaip geras oras, viską tai išeinu į lauką pasivaikštų, pereinu viskį. Anksčiau tai negalėjau išeiti, po operacijų, po visų kabau tai negalėjau.
Kai vyras nedirba, baigėsi ir visos šeimos santaupos. Dabar tik skolos kaupėsi. Visi žinome, kiek kainuoja namuose turėti onkologinį ligonį. Juolab tokį, kuriam Lietuvoje pagalbos nebėra. Eglė tiki, kad panacėją rado Maskvoje. Jam buvo statomos lašelinės per 9, nes pirmas kursas trunka 9 dienas. Tai per 9 dienas jisai gavo 3 lašelines. Viena lašelinė buvo į tiesiąją žarną, paskui viena į veną, o kita į bambą. Paskui kiekvieną dieną leisdavo vaistus jam. Pradedant nuo apačios, tiesiog laiptukais palei stuburą kildavo dūriai ir visą laiką po tų dūrių reikėdavo laukti valandą, kol vaistai išsisklaido organizme ir tada lazeriu. Tiesiog kaip ten tas lazeris veikdavo, aš nematydavau, nes durys būdavo uždarytos. Bet jūs matėte efektą, kad tai veikia? Taip, bent šitu atveju taip. Ir aš kalbėjau ir Maskvoje, man teko susidurti su žmonėm, motina iš Ukrainos, berniuką vežiojo 10 metų. Jie buvo 4. kartą. Ir pagal jos pasakojimą tai efektas tikrai didžiulis, ką aš mačiau. Akivaizdu, kad ši metodika padėjo ir Robertui. Vyras sustiprėjo, net į lauką pasivaikščioti išeina. Tačiau gydymo kursą reikėtų kartoti, bent jau 4-5 kartus. O tai brangu. Eglė šeimai kosminiai pinigai. Pirmasis kursas kainavo apie 12 000 litų. Maskvoje buvo paliktos visos šeimos santaupos. Padėjo vaikų mokykla, bendradarbiai. Mums pasisekė, sako Eglė. Aplinkui daug gerų žmonių. Ačiū visiems. Aš visą laiką dirbu. Vyras irgi dirbo ir atlyginimas buvo tokie laikai, kad ir 3000 atlyginimas parneždavo. Nes išvaistei, odėjai. Galų gale mes norėjom, kodėl mes nei buto nepirkom, vis dėlto buvo ir pigūs butai. Vyras visą laiką norėjo kolektyviniam sode nusipirkti namą. Namelį kokių 3-4 kambarių, kad būtų, sako, aš nenoriu, sako, va dėžutės. Noriu išeiti į sodą, į kiemą. Gavosi taip, kaip gavosi. Dabar neliko nei sodo, nieko. Tėvai padeda daug. Dar mokykla vaikų rinko. Jie mums surinko 1500 litų. Padėjo tikrai labai. Darbė moterys irgi, kuri galėjo. Susikaupė tą sumą. Dar pasėmėm 5, paskui trūko man bendrai 5000, tai aš pasėmiau už banko. O iš jūsų artimųjų yra kas nors, kas galėtų padėti, pagelbėti jums? Ne, mano tėvai mirė, seneliai taip pat. O yra tetų, bet ką žinau, nieko nešnekėjom apie tą temą, o ko gero gal nenori, gal man sarmata prašyti, aš nemoku prašyti iš tikrųjų, kad man reikia, tai jau čia man peilis. O brolių seserų neturite? Ne. Turiu vieną seserį pagal viską, to pačio tėvo, bet ne tos pačios mamos. Gyvena Vilniuje, bet buvau susiieškojęs, paskui matyt, gal nenorėjau bendrauti su manimi ir taip liko ir nebendraujam. Jau daug metų, kad nebendraujam. Ir viskas. Yra dar močiutė tėtės pusės, irgi Vilniui. Bet tai, kad jie man visai kaip svetimi, kaip išsiskyrė mama su jais. Tai... Kiek jų metų buvo, kai išsiskyrė? Man metukai buvo, kaip išsiskyrė. Aš likau pas mamą jau, o tėvas su kita apsiženėjo. Ir taip ir liko. Man gyvenime sekėsi netikėtai pokalbį tęsė Robertas. Turiu puikią žmoną, gerus vaikus. Gyvename ankštai, bet labai draugiškai. Dėl jų privalau kovoti. Reikia kapstytis. Yra, sako, šviesa tunelio gale, yra plonas siūlas už jo ir tempi. A jūs tikite iš tikrųjų, kad jums pavyks? Jeigu žmogų, aš tai taip skaitau, jeigu galima vietoj 1 metų turėti jį šalia 2 ar 3 metus, ar net 5, tai kodėl nepabandžius? Kad bus, tai bus, o matysim toliau. Aš tikiuosi, kad bus viskas gerai.